Staiga netekti žado, medikai tai pavadintų sinkope. Pariškinta silpnesnioji takto dalis, taip pasakytų muzikai. Laimontas Dinius, pramoginėje, publicistinėje, pokalbių ir diskusijų laidoje Sinkopės. Sveiki, gerbiami ir gerbiamosios, eteryje Sinkopės. O tai, mėlyjei, labai gera, pramoginė, publicistinė, informacinė laida. Aš esu Laimontas Dinius ir artimiausias 40 minučių tikiuosi jūsų dėmesio. Nes po įvykių ir aktualių apžvalgos bus atsakyta į jūsų laiškus ir klausimus. Beje, rašykite elektroninius laiškus adresu lainius@splius.lt. Užduokite klausimus, siūlykite temas ir pašnekovus, siūlykite laidoje sudalyvauti patys. Tvirtai galiu pažadėti, jog į visus jūsų laiškus bus atsakyta. Taigi, žengėme link apžvalgos. Ir čia be jokios abejonės tonuso pakelimui sakoma, kaip sakoma, reikia paminėti patį šviežiausią įspūdį mūsų krepšinio rinktinės, kuri pademonstravo puikų žaidimą ir kietus kiaušus. Redaktorių čia neiškirpsite turbūt? Ne? Tvarkoja. Pergalė prieš italus, kas be jokios abejonės pakėlė ir visų mūsų nuotaikas ir savivertės jausmą. Dabar jau niekas netrukdo tikėtis dar didesnių aukštumų, juolab, kad žaisime prieš senus tradicinius priešininkus serbus. Kuriuos papildomai dar reiktų nubausti ir už tai, kad menkai saugo arba visai nesaugo savo sienų, per kurias plūsta minios pabėgėlių. Bet tai kita tema, prie kurios sugrįšime šiek tiek vėliau rubrikoje TET. Be jokios abejonės, Šiaulių miestui ir kraštui svarbus įvykis – Šiaulių miesto dienos. Virtinė renginių privertusių sujudėti paprastai ne itin judrų ir aktyvų miestą. Subjektyvus pastebėjimas, visgi Šiaulių naktys, vykusios dekada anksčiau ir kainavusius 10 kart pigiau, miestą sujudino labiau. Na, bent jau taip pat. Šias temas vėlgi plačiau paliesime popkorno rubrikoje, kuri bus kiek ilgesnė neįprasta, nes ir rubrikos svečias bus didesnis neįprasta. Palikime šiek tiek intrigos. Beje, nežinia, ar miesto dienų renginių paletės rėmose vyko ir visai kitokia įdomi tokia atrakcija, akcija sumušti kauniečių rekordą, sulipant kuo didesniai miniai šiauliečių į visai neguminį autobusą. Deja, rekordo pagerinti nepavyko, nes, kai buvo paviešinta oficialiai, pritrūko 25 šiauliečių. Na, aš asmeniškai netikiu, kad Šiauliuose nebeliko lieknų miestiečių sutinkančių spraustis į visuomeninį transportą. Kraštutiniu atveju čia galėjo padėti ir pensininkai, kurie už nedidelį priedą ar nuolaidą komunaliniams mokesčiams be problemų įsispraustų ten, kur reikia, nes yra įpratę. Vėlgi, kaip pavyzdį, galima pateikti ir tokią iliustraciją. Vokietijos pasienyje nedideliam mikroautobusui papolus į kelių įvykį, iš jo išlipo bene 30 įvairaus sudėjimo pabėgėlių. Beveik nebejotina, jog mūsų pensininkai, ir ne tik jie, pasiūlius, tarkime, po 600 eurų pašalpos kas mėnesį, suliptų dešimtimis ne tik į autobusą, bet ir tuntais numintų dviračiais nuo Šiaulių iki Vilniaus. Vėlgi, idėja rekordui neužpatentuota. Jeigu atsirastų susidomėjusių, galite drąsiai naudotis. Gal į temą, sakyčiau, ir keistokas, lyg ir Šiaulių dienų akcentas, o gal tai nuoskaudos dėl neįvykusio rekordo išraiška, o gal dar kokia kitokia valdiškos, meninės, laimės, nelaimės išraiška. Na, dar viena paauksuota statulėlė. Tokia graudoka. Bet gal tokiu būdu taikoma į originalumą, nesiimu spręsti kas čia ir kaip. Nesako, kad įtakinga meno ekspertų komisija sprendė ir nusprendė. Bet net ir bandydamas iškvosti iš savo skaitytojų ir 5000 Facebook'o profilio draugų, kas tai yra ir ką galėtų simbolizuoti, atsakymo negavau. Tarp kitko, mes galime bendrauti ir Facebook'e, užsukite į profilį Lainius Laimontas Dinius, rašykite, bendraukime. Šioje vietoje žaismingas laidos intarpas, myslė minklė. Kas tai? Rašykite adresu lainius@splius.lt. Šmaikščiausi atsakymai bus garantuotai apdovanoti. Tarp prabėgusio laiko, tarp aktualių ir dar keletas gal paminėtinų įvykių. Na, tarkime,
Seimo aplinkosaugos komiteto, jūs tik įsiklausykite, aplinkosaugos komiteto pritarimas, avansu reikia pasakyti, jog nacionalinis saugumo komitetas nepritarė, pritarimas Seimo medžiotojų būrelio aktyvaus aktyvizmo gerinant savo sąlygas projektui, taip turbūt galima būtų pasakyti, leisti medžioklėse naudoti naktinio matymo lazerinius taikiklius, na praktiškai karinės įrangos elementus. Kad zuikius galėtų piškinti ne tik dienomis, bet ir naktį. Pageidautina neišlipdami iš džipų. Oficiali priežastis – šernai ir šernų bėdos puola. Bet juokingiausia yra tai, kad senosios sovietinės kolhozinės nomenklatūros tradicijų tesėjai, kurie labiausiai ir kovėsi už šitą projektą, oponavusius šiam sprendimui, bandė apkaltinti tarybinių požiūrių į medžioklę. Tuo tarpu net Europos direktyvose kalbama nebent apie prožektorių įteisinimą medžioklėse. Bet man vis tiek kitas klausimas kirba. Na, gal bent naktimis pailsėkite, nebeplušėkite taip dėl tos Lietuvos. Gal pamedžioti ir dienomis pakaktų? Arba kitas įdomus įvykis. Sukrėtęs bankinį sektorių. Juokauju, žinoma, nes tikrai galima tik pasijuokti iš DNB bankui skirtos baudos už nepagristai pasididintus plėšikiškus tarptautinių pavedimų apmokestinimus. Skirti ar tik ne 3000 eurų baudos. Palyginimas čia tiktų toks. Na, nebent toks. Tarkime, jūs viršijate greitį kokių 100 km, jums skiriama 1 cento bauda. Žengiame toliau. Jūsų laiškai ir klausimai. Avansu informuoju, jog pagal galimybės į daugumą atsakau asmeniškai, o į kai kuriuos, ypač pasikartojančius klausimus ir temas, apibendrindamas atsakau čia laidoje. Ar aš esu kokios nors politinės partijos narys? Ne, aš nepartinis, seniai nepartinis, dar nuo tų laikų, kai buvau Seimo narys. Taip, tiesa. Aš dirbu Seime kaip liberalus Seimo narių patarėjas, bet tai daugiau susijęs su viešaisiais ryšiais ir organizaciniais klausimais. Partijų vidaus politiniuose procesuose ir marmale stengiuosi nedalyvauti. Kodėl? Todėl, kad politinių pasiekimų ir patirčių turiu pakankamai. Ir nors sakoma, niekada, nesakyk niekada, artimiausiu metu grįžti į aktyvėją politiką neplanuoju. Visai kitas reikalas, kuomet kalbam apie muziką. Ačiū gausiam būriui klausėjų. Tikrai planuoju pagal galimybės nors trumpam grįžti į didžiąją koncertinę sceną. Priežastis kelios ir gana paprastos. Tarkime, pasireklamuodamas jomis pasidalinsiu. Pirmoji. 30-metis kūrybinės muzikinės veiklos. Na, kažkaip reikia tai pažymėti. Muzika yra mano didysis hobi, gyvenimo dalis ir niekur nuo to nepabėgsi. O ir bėgti neplanuoju. Juolab, kad muzikinė koncertinė kalba turiu ką pasakyti. Įrašytas naujas albumas, puiki kompanija, su kuria ruošiuosi koncertuoti. Kodėl ne? O štai ar grįš į sceną senoji tikroji rondo su Gintautu Tautkumi ir kitais nariais? Labai abejoju. Nors labai norėčiau. Kitas klausimas. Kada kalbinsime savivaldybę ir kaip baigėsi praėjusios laidos istorija apie nesfaltuotą Vilijos gatvelę Šiaulių miesto centre? Kalbinsime savivaldybę. Be jokios abejonės ir ne kartą. Istorija nesibaigė, nes dar negauti oficialūs atsakymai, o prie istorijos be jokios abejonės mes grįšime, išklausydami ir kitus argumentus kitoje laidoje. Na, o dabar pirmin į pirmąją rubriką. Tet-a-tet. Sąmokslo teorijų šalininkai, o ir ne tik jie, vis garsiau teigia, kad prisidengiant ar net dirbtinai kurstant rezonansinės problemas, kad ir pabėgėlių klausimų, yra pridengiamos kitos, gal ne tokios rezonansinės, bet netgi aktualesnės ir pelningesnės temos. Pavyzdžiui, geopolitinės, tarkime, Ukraina. Arba mažai kam suprantamas, lyg ir pabodęs, bet tikrai daug labiau aktualus energetikos klausimas. Tarkime, Nord Stream 2 dealas. Kur vakarų stambus energetinio biznio žaidėjai, didelės korporacijos, kaip tai E.ON, Royal Dutch, BSF, ima ir susitarė su Gazprom apie naują dujotiekio atšaką, apeinant Lenkiją, Baltijos šalis, pastatant į keblę padėtį Ukrainą, apeinant ir kažkokias sankcijas, nes toks projektas, cituoju, labai naudingas komerciškai. Negirdėjote apie tai? Gerai, tuomet žengėme pirmin į rubriką Tet-a-tet,
kur kalbame su europarlamentaru Petru Auštrevičiumi. Labą dieną, gerbiamas Petrai. Sveiki, gyvi. Sakykite, prašau, Ukrainos sankcijų Rusijai tema ilgą laiką dominavusi informaciniuose kanaluose, kaip ir atsitraukė į antrą planą. Kaip manote, kodėl? Ar viskas eina gerin, taikos pamatai tvirtėja, vykdomi Minsko susitarimai, įsitvirtina taikus procesai? Kaip Jūs manote? Na, matyt, optimistas galėtų pasakyti taip, tačiau aš asmeniškai tam priežasčių neturėčiau taip argumentuoti šitą poziciją. Matot, apskritai, anksčiau su Ukrainos reikalais konkuravo Graikijos problemos. Dabar abi šias temas akivaizdžiai nustelbė migraciją, pabėgėliai ir reikalai susiję su tuo. Tai natūralu, kad viešumoje mes matome pavienės informacijas, pavienius kažkokius signalus iš Ukrainos, vieną geresnį, kitą galbūt blogesnį. Tačiau tai nereiškia, kad reikalai Ukrainoje klostosi į gerą pusę. Anaip to, matot, užšaldytas karas, o šiaip reikia pripažinti, kad tiek Ukrainos kariuomenė įsitvirtinusi apkasuose, tiek ir priešiška Rusijos kariuomenė ir tie vadinami separatistai, jie, tarkime, juos skiria 20-30 km, bet jie yra apkasuose. Karas tebevyksta. Nėra galbūt aktyvesnių karo veiksmų. Aš įsiterpsiu, jūs manot, kad Rusijos kariškių dar yra Ukrainoje, ar ne? Matot, be jų nevyktų visas šitas karas. Jūs man atsakykite paprastą klausimą. Kur rytų Ukrainoje galima nusipirkti tankų, patrankų ir šarvuočių? Gerbiamas Petrai, aš šiame kontekste norėčiau paliesti galbūt šiek tiek ir nepatogų klausimą jums užduoti, paliesti vieną temą, kurią jūs paminėjot pačioje pradžioje, kad na, kai kurie reiškiniai galbūt pridengia viešosios informacijos laukose kitus, kurie nemažiau svarbus, šiuo atveju mes kai kalbame apie geopolitiką ir karinį konfliktą Ukrainoje. Aš Reuters agentūros pranešimuose perskaičiau tokį pranešimą, kad Europe Partners signed Nord Stream 2 deal. Tai yra vokiečiai E.ON, BASF, Royal Dutch, nepaisant visokiausių, reiškia, ir sankcijų, ir kitų momentų pasirašė rugsėjo mėnesį susitarimą dėl antrosios, kaip čia dabar pasakyti tiksliau, arterijos dujų, kur iš esmės pažeidžiami Lenkijos, Baltijos šalių ir Ukrainos geopolitiniai interesai. Paaiškinimą ten prierašas yra toks, kad šis projektas yra labai naudingas komerciškai. Ir tiek. Ar tai reiškia, kad komerciniai interesai gali nusverti geopolitinius ir apskritai Europos vienybės, energetinės nepriklausomybės idėjas ir visa kita. Na, turiu su apgailestavimu pasakyti, kad iš tikrųjų šitie jūsų žodžiai yra visiškai teisingi. Aš Liepos mėnesį, kuomet išgirdau būtent apie tokius planus ir buvo viešai paskelbta, kad kai kurios kompanijos vakarų energetikos kompanijos nori dalyvauti šito projekto plėtroje, aš kreipiausi į komisarą, Europos komisijos komisarą, atsakingą už energetiką Kanėtę. Jis man prieš porą savaičių atsakė, tai buvo trumpas atsakymas, pusė puslapio turinys, kur iš tikrųjų buvo sakinys, kad komisija stebi šį projektą, kad nebuvo informuota, tačiau šis projektas yra visiškai komercinis. Ir man atrodo, kad tiek atsakant, tiek formuluojant mintis būtent taip, kaip atsakė komisaras, ir yra tas beviltiškumas ir, matot, ta dviveidystė, matyti iš pačios Europos komisijos, kuomet labai garsiai ir politiškai trimituojama apie energetinės sąjungos kūrimą, apie bendros Europos sąjungos energetikos stiprinimą, apie naujų instrumentų atsiradinimą, saugumo didinimą ir tuo pačiu konstatuojama, kad Šiaurės srautas 2, tai yra grinai komercinis projektas. O kur atsidūrėme mes ir Lenkija su mūsų energetinė nepriklausomybė tokiu atveju? Dujos skraidys mums virš galvų, arba tiksliau mums vandeniu. Jo perkeltinė prasme. Mes esame palikti nuo šalia, nes nei viena, pabrėžiu, nei viena iš, sakykime taip, vidurio rytų Europos valstybių energetinių kompanijų nedalyvauja šitam projekte. Dalyvauja Austrai, Vokiečiai,
olandai ir britai. Jiems, beje, Gazpromas atriekė labai riebų kasnelį, labai riebų kasnelį. Gazpromas žino, kaip papirkti... Šrioderį. Vat, šrioderizuoti Europos politikus ir ypatingai ateiti per kompanijas. Ir iš esmės, matot, kuo šitas projektas yra labai pavojingas. Mums energetinio dujų tiekimo prasme, aš tikiu, kad mes galėsime susitarti ir su vokiečiais. Nes jeigu visi susitarimai, kurie yra priimami Europoje, galės būti ir privalės būti įgyvenimi, mes galėtumėm, jeigu turėsime jungti su Lenkija, pirkti ateityje ir iš Vokietijos. Tačiau šis projektas taigi yra Putino pagrumojimas Ukrainui, kad iki 18 metų mes jūs išmesime iš tranzito. Kitaip sakant, nužudys tranzitą per Ukrainą. O tai reiškia galimai naują geopolitinį konfliktą, kurio dalyviais tapsime ir mes. Tai dar vienas nepatogus, sakyčiau, klausimas, man pačiam jis labai nepatogus, ar tame kontekste neskamba dviveidiškai arba veidmainiškai kaltinimai arba, nežinau, raginimai prisilaikyti bendrų europinių standartų iš tų pačių eurokomisarų pusės, kuomet kalbama, na, bet kuria kita tema, ar tai būtų pabėgėliai, ar tai būtų kiti konsoliduojantis Europą klausimai. Kalbėti tada, kuomet pažeidžiami esminiai, na, sakyčiau, esminiai gyvybiniai ir geopolitiniai interesai? Iš tikrųjų, labai jautrus klausimas. Matot, aš suprantu europinį solidarumą taip, kad jeigu tu pasakai, pasirašai po šito žodžiu, tai yra iš tikrųjų principinė vertybė, tu turi laikytis jos nepriklausomai kokioje srityje. Mums iš tiesų yra padėta energetikos srityje, mes gavom investicijų ir panašiai. Mes galime sakyti, kad tai yra solidarumas, bet matome su Nord Stream'u pilno solidarumo nėra. Tuo pačiu tai užgriuvus migrantų srautui, pabėgėlių srautui, apeliuojama į solidarumą. Tai ar mes galime tą solidarumą pasirinktinai gyvendinti ir pasakyti, kad štai, va čia mes solidarus, o jau čia nesolidarus, ar atvirkščiai? Aš norėčiau, kad mes būtumėm visiškai solidarus. Ir laikytis, kad jie laikytųsi, kiti laikytųsi energetinio solidarumo, o mes, tarkime, pabėgėlių solidarumo. Abi pusės turėtų argumentų. Tačiau, kada, žinot, įdedi į lėkštutį arba išimi iš jos tą, kad nori, kas tau nepatinka, tai kas atsiranda? Kad visame stale atsiranda kažkokia įvairovė. Vienas valgo duoną, kitas salotas, trečias cepelinus. Taip, na, tai bendražmogiškųjų vertybių, galų gale bendražmogiškųjų vertybių kontekste jūsų matymas bendro solidarumo, nes selektyvus solidarumas iš principo sunkiai yra įmanomas. Jis labai suprantamas ir, sakyčiau, netgi sveikintinas. Gerbiamas Petrai, mūsų žiūrovo klausimas, kurį aš pažadėjau užduoti ir dabar jį perskaitysiu. Sakykite, prašau, ar Lietuva yra pasmerkta ES kontekste visada tik nuolankiai pataikauti ir pritarti, čia parašyta, Junkerių direktyvoms, ar gali turėti ir savo nuomonę bei poziciją ir ją ginti, iš tikro ginti? Matot, iš tiesų, klausimas yra geras. To paties klausimo matyt gali sulaukti bet koks nacionalinio ar europinio lygmens politikas, bet kurioje ES valstybėje. Nenutyla šita tema. Bet mums reikia suprasti vieną dalyką. ES politika juk neatsiranda iš Jungtinių Amerikos valstijų arba atsiunčiama vokų iš Japonijos ar, tarkime, iš Šiaurės Afrikos. ES politika kūrėme mes. Pažiūrėkite, kas tą dalyką daro. Yra taryba. Ministrai suvažiuoja, diskutuoja. Yra komisija, kuri teikia europinio lygmens, kaip sakant, projektus ir panašiai. Tačiau tose grupėse taip pat dirba mūsų atstovai. Klausimas yra toksai, kaip aktyvus yra mūsų atstovai, kiek jie gali padaryti įtakos ir vienam daryti įtaką, tai yra, žinot, kaip išėjusi lauką rėkti arba bandyti užstoti vėją. Jeigu tu nesurandi koalicijos, bendraminčių ir savo laiku nepradedi viso šito proceso, kaip sakant, šaukštas po pietų. Jūs labai taiklų palyginimą pasakėt apie politiką importuojamą vokose ir aš sau leisiu truputį pašmaikštaudamas galbūt paklausti, na, iš Japonijos galbūt ir neatsiunčia, bet ką gali žinot,
gal iš Kremliaus kartais vokose ateina tam tikrų politinių nurodymų, ironizuodama šią kalbų be jokios abejonės, bet kartais tokių minčių kyla, paklausius tarkim ir Vokietijos parlamentarė Sara Weidknecht, man atrodo, jeigu teisingai sakau jos pavardę, ir panašių politikų pasamprotavimus ir apie rytų Europos ir apie Ukrainos reikalus. Tai klausimas dar būtų pabaigai toks, ar yra Europos parlamente ta vyruojanti stipri masė sveiko proto, kuri atsveria va, tokių kaip The Pen ir panašių nuomonių, kraštutinių, sakyčiau, nuomonių išraiškas. Aš turiu pasakyti, ar nėra rizikos, kad jie taps lemiami kažkokiu momentu? Šiai dienai galiu tikrai konstatuoti, kad, sakykime taip, sveiko proto, europietiškos krypties, normalaus supratimo politikai sudaro didžiąją daugumą. Bet tai nereiškia, kad mes esame apsaugoti, mūsų vienu tik tai nuomonė girdima ir panašiai. Pasižiūrėkite, buvęs Italijos ministras pirmininkas Berlusconis puikiai svečiavosi su Putinu okupuotame Kryme, teritorijoje, kurį ES pasakė, niekad nepripažins Rusijai. Tai žinoma, erziname Ukrainą, kuri laiko tai savo ir pagristai laiko savo teritorijos dalimi. Tačiau buvęs ministras pirmininkas važiuoja. Ko jis ten važiuoja? Gerti vyno? Pasikalbėti apie papildomas jo investicijas į Gazpromą, kuomet jis turi virš 100 milijonų eurų investavęs į Gazpromą. Ir visai pabaigai dar vienas mūsų žiūrovų klausimėlis, ar nėra lyderiavimo krizės? Ar jūs nejaučiate, kad Europos parlamente, apskritai Europos vadovybėje yra lyderiavimo krizė? Čia galbūt ir Vokietijos kanclerės Merkel keisti ėjimai į priekį atgal, labai keisti sprendimai. Klausimas trumpas, konkretus. Tai... Aš pasakysiu taip. Žinot, lyderiavimo krizės yra visur. Pažiūrėkite į Lietuvą. Ką mes neturime lyderiavimo krizės? Turime. Mes turime aiškius atsakymus ir visiems suprantamus veiksmus, kuomet kyla koks nors sujudimas arba atsiranda aktualija. Pažiūrėkit, kiek blaškimos yra, kiek atsiranda visokių interpretacijų. Bet darbo grupės nepajudama iš vietos. Nėra, mato, tos telkiančios lyderystės. Lyderystės, kuri pagrįsta ir normalia diskusija su visuomenė, o taip neišeinama ir nepasakoma, bus taip ir taip. Palaukit, mes esame renkama demokratija. Mes privalome derėti, kalbėti su savo rinkėjais ir panašiai. Tuo tarpu aš galiu pasakyti vieną dalyką. Ukrainoje štai konferencijos metu prieš porą savaičių mačiau, kaip pasisakinėjo ir kalba Ukrainos ministrai. Mums reikėtų pavydėti tokių lyderių, tokių užsidegusių reformatorių ir tokių, aš pasakyčiau, pasiryžusių, tokioj sudėtingoj situacijoje neprarasti vilties ir daryti kažką tai. Atsiliekame šitoj srity. Taip pat ir viso kitoje Europoje. Ačiū Jums labai už nuoširdų ir tikrai įdomų pokalbį. Mūsų svečias buvo europarlamentaras Petras Auštrevičius. Iki kito karto. Ačiū, Laimantai. Ačiū. Sėkmės. Sėkmės visiems. Iki. Daugelis įvairių šalių, miestų ir miestelių turi savo taip vadinamas ikonas. Atlikėjus ir menininkus, kurie yra, kaip ir tų miestų etiketės, reklaminiai veidai ir panašiai. Mūsų miestai taip pat. Kitas klausimas, kaip jie yra išnaudojami. Gerąja to žodžio prasme. Rubrikos Popkornas svečias labai žinomas šiaulietis Virgis Takenas. Popkornas arba lietuviškai spragėsiai. Įprastas apibūdinimas, kad Virgis Takenas didelis ne tik fizinė prasme. Aš čia sakau nepataikaudamas, todėl kad na, tokia tema, kuri išlaidos į laidą vis tokių siūlų viniosis pas mane, yra ta, kad kiekvienas miestas save gerbintis turi tam tikrus meno muzikos žmonės, kurie yra kaip etiketės. Ir šito ne tai, kad neatsikratysi, to reikia džiaugtis, didžiuotis ir tą netgi puoselėti. Prieš metų 30 ir daugiau, kada Virgį parodėdavo per televizorių, reiškia Lietuvos, vienintelį tada televizorių, reiškia, aš po to aš gyvenau pas tėvus Maironio gatvėje, aš išeidavau iš Šiaulių Brodvėjų, eidavau per vidurį ir taip akies krašteliu žiūrėdavau, ar pastebi mane. Tada
aš jutausi esantis ikona. Tiksliau, norėjau jo būti ir maniau, kad kodėl jie dar man nesako, kad aš ikona. Dabar aš aplamai žiūriu tai visiškai skeptiškai ir aš pas savo nededu įvertinimu, geriausiai vertina kiti žmonės arba vienas iš mano devizų yra geriausias teisėjas laikas, taigi jie ir nusprendžia, kas tu esi, kiek tu ilgai, ar tu šiandien, ar tu kokiu tai skandalų, ar kokiu tai asmeninių pažinčių dėka esi ant bangos, ar tu iš tikrųjų kuri tą meną, kuris bus atsimintas ne tik po 5 metų ir po 50. Virgi, įsiterpsiu truputį labai taip vaizdingai ir efektingai pavaizdau, kaip tu norėjai būti kažkur. Ja, o sakyk, ar šiandien eidamas jau ir na, nebeturėdamas to tokio keisto arba naivaus noro, šiandien eidamas, tarkim, Brodvėjum ar centrinė gatvė, nesvarbu Šiauliuose ar kitame mieste, ar tu pastebi tokių žmonių ir galbūt nebūtinai menininkų, kurie dairosi kaip tu kadais, ar jie ikonos, ar supradau, juos pastebi? Supradau. Žinok, yra tam tikra tendencija, tai labai gerą galim pamatyti, išspręšti iš vienos genialios gatvės, ir kurioje labai nori pabuoti žmonės atvažiavęs iš provincijos. Aš kalbu apie Palangos Basanavičiaus gatvę. Lygiai taip tai ir muzikantai. Jie ten nori būti, jiem patinka, jiem reikalinga šito pripažinimo. Gal to natūralu. Gal ir visi ten nori žmogus, kad būti išgirsta. Čia labai natūralu reiškia. Apie tai, ar yra kitų žmonių, kurie nori būti galbūt būti ikona, per drąsų žodis yra. Bet kad nori būti išgirsti, atpažinti. Išklausyti, atpažinti ir neslėpkim, įvertinti, kodėl yra tada konkursai, kodėl yra Mama Awards ir visa kita, ir visi stengiasi labai. Tai labai žmogiška, žmogus, kuris kūrė nestalčiui. Gal čia aš plačiau norėjau papabinti, okay. Žinai, vis tiek sugalvoti konkursą kokį nors specialų, na, tarkim, Šalčiūtį arba politikams. Tai, kodėl? Tai paprasta. Tegul būna Šalčiūtė, jiems kažkam, tai kažkam reikalinga, ne, aišku, tai būna. Taip. Mani netrukdo. Bet tas atpažinimo lygmuo ir vertė tokia va, truputį gaunasi. Kaip ir... Geriausiai teisėjas yra laikas, jis parodo, ką tu šiandien darai. Tu labai garsiai rėkti, bet ar visi išgirs. Ar tu jautiesi dabar to laiko vienaip ar kitaip nuteistas? Ar... Nes nuteistas? Laikas, kur... Tu čia labai gerai užlenkiai, nuteistas. Na čia nebūtų blogai įvertintas. Aš matau, kai nuteisęs žodžiu lygų įvertintas. Taip. Sunku pasakyti, aš stengiuosi apie save kažkaip daugiau mažiau galvoti ir galbūt daugiau koncentruojuosi, reiškia, į savo kūrybą, į savo kūrybos organizavimą, bet pastaruoju metu labai aktyviai atsikalbinėjau nuo tokių, kaip aš vadinu, plėtkų laidų, reiškia. Vat. Šita laida yra išskirtinė, nes kalbate apie muzikanto gyvenimą, apie esmį, man tai patinka, man tai supranta, man tai įdomu. Man visai neįdomu kalbėti apie fizinius pasikeitimus, apie ką tu nusipirkai, kur tu buvai išvažiavęs, ką tu valgiai, kas tavo draugai, ką tu matėjai, ką tu planuoji ir kas tau patinka ir nepatinka. Žinai, aš patviriausiu netgi ir tai viena iš priežasčių, kodėl ir pats grįžau tokia na, pakankamai aktyvų ir televizinį projektą, ir muzikoje esu pakankamai aktyvus pastaruoju metu būtent. Tas prarastas santykis arba prarastos vertybės, gal net šitaip pasakyti, kad nebevertinama esmė. Jeigu yra muzikantas, aktorius, dailininkas ar bet kurios meno rūšės, netgi visuomeninis žmogus, žiūrima kažkur į pakraščius. Aš turiu galvoj, žiūrima mūsų viešosios informacijos sklaidos. Taip turbūt norėjau pasakyti. Ar trūksta tos kokybės? Mano klausimas būtų... Vat, natūralu. Pameni, pats buvo tokie auksiniai laikai, kai buvo nuostabius žurnalistas ir dabar, reiškia, toliau dirbantis Astas Ašaitytė ir jos laida Viskas. Tai buvo nuostabus, tai buvo laikas, kada visi muzikantai žiūrėdavo kiekvieną savaitę laidą, kuri buvo ruošiama Klaipėdoje. Bet ir... muzikantų gal per mažai reiktų, kad visi žiūrėtų. Ne, suprant, aš noriu pasakyti, kad visiems tai buvo, bet ir žmonės kiti gaudo informaciją. O dabar tu man pasakyk, kokia Lietuvos televizijose, visose televizijose laida apie muziką tu žinai? Aš yra daug... Aš turiu menį ne apie akademinę muziką.
iš tikro čia esminis klausimas. Matai, va, toks dalykas iškėlė, reiškia, nereikia, dabar kanalai, duetų, kanalai lenktyniauja, darydami, bandydami daryti laidas apie jumorą, sakau, bandydami, nes labai prastai, reiškia, arba lenktyniauja, kuris dar neturi kulinarinės laidos. Geriausių dainų, geriausių. Na, supranti, bet reiškia, man visą laiką tai yra dėl to, kad užima, kadangi vakumas negali būti, jo vieta užima kažkas ir dėl to užima antrailiai, trečiainiai dalykai, reiškia, tie giluminiai dalykai. Man visą laiką patinka aš kartais, nes daug kas pasidairau kartais į užsienio kanalus, kur aš atrandu įdomių laidų apie muziką, apie džiazą, apie šaknis, apie country muziką, apie dar kažkokį tai muziką, apie pasaulio meną. Pas mus viskas tai ne paviršutiniškai labai. Jeigu pasisektų prasibrauti į, tarkim, valstybinės televizijos akademinės muzikos ar meno laidą, tai būtų didis laimėjimas. Aš nežinau, turbūt tikriausiai turi būti ateiti toks laikas, kad turi būti viskas taip supūt. Bet standartinis atsakymas tiems dalykams yra labai paprastas. Viską lemia reitingai. Vat visa blogai, kai mes gerai gyvenom, kai nebuvo reitingų. Aš asmeniškai tais reitingais netikiu, kadangi pusė iš jų yra, aš jau taip švelniai sakau, pusė iš jų yra konstruojami taip, kaip reikia. Gali būti. Ne, čia yra verslas, čia yra biznis, čia yra biznis. Subjektyvi nuomonė, bet kažkiek tiesos tam yra, nes paprastai yra rodoma ir grojama ir kuriama tai, ką žmonės nori vartoti. Čia yra tokia aksioma, nuo jos nepabėgsi. Todėl dabar tiek daug žmonių, ypatingai vidutinės ir jaunesnės kartos, kurie lenda į internetą ir suranda. Aš esu muzikanto, baliuos ir seserijos, kaip ir tu, Facebook'o grupės narys, ir aš ten gaunu tiek daug naudingos informacijos, tiek įdomios, kartais naivios. Kartais netikėtos. Netikėtos, aiškiai, bet aš surandu, sužinau, aš jos dėka žinau, kas vyksta, kas kur groja, kas kur, ką kūrė, kažkas įdėjo naują dainą, kažkas naują vaizdo klipą naminį, kažkas iš vis klausė, nuo ko pradėti groti, aiškiai. Tai gal ta prasme, televizija tame tarpe ir muzikinės programos persikels į internetą? Tau kaip akustinės muzikos, man atrodo, tai nėra diskomfortos. Nu, blogiausia, tai aš pats padarysiu akustinės muzikos laidą internete. Mintis nebloga. Man yra keista, aš pasakysiu savo įspūdį, man yra keista, kad tarkime, bet kuris žmogus Lietuvoje paklaustas, kas yra Virgis Takėnas, grupė Vairas, Jonis, tas pats Paškevičius, na, jis didelė žvaigždė, bet vis tiek, iškart asociacija yra su Šiauliais, ar ne? Ar aš neteisus? Man atrodo, kad tai yra didžiulė garbė Šiauliams. Taip, bet pabaigsiu mintį, lygiai taip pat kaip Mamontovas ir Mikutavičius, tai yra Vilnius, Rebel Hat, Kaunas ir ten Rondo ir taip toliau, visi kiti dalykai. Tai, bet pas mus yra toks ir ne tik Šiauliuose, čia jau aš pasiklausinėjau kolegų ir smalsu pasidarė, grįžus iš Užbalos arba pravažiavus praktiškai per visą Europą. Miestai, miesteliai turintis savo tuos žmonės, savo tas ikonas, visaip juos išnaudoja gerąją to žodžio prasme. Nes tai yra kaip vizitinė kortelė. Tai yra kaip pristatoma, gali save prisistatyti, aš kalbu apie miestą ar vietovę, neįdėdamas papildomų pastangų. Tai mano klausimas tokia vėlgi labai ilga įžanga. Kada tu paskutinį kartą darėjai kažkokį projektą Šiauliams? Vedėjai renginį, organizavai festivalį, kada bendradarbiaudamas, tarkim, su miesto kultūros vadybininkais, nes pats esi plataus profilio, gali parašyti scenarijų, gali atlikti pats, gali pravesti renginį. Plataus profilio mechanizatorius. Nu, šiuo atveju ne mechanizatorius, bet mintį supratai. Muzikos mechanizatorius. Klausimas labai toksai, kaip sakoma, straight, kaip amerikonai pasakytų. Kas čia yra? Ar kada pats paskutinį kartą Šiauliuose dirbai? Dabar imsiu atsakinėti, bet iš tai atsigersiu. Jo, atsigerti ir aš gal norėčiau. Nu, bet kitokio aš neturiu, tik savo čiulptuką. Man taisim.
Taigi, klausimas yra labai gilus, labai jautrus, o galbūt kai kam ir skaudus. Taip, yra vienas toks sindromas, kuris vadinasi savo kiemo sindromu. Čia nėra vario, čia nėra aukso. Čia nėra druskos, nėra ugnies. Gali čia tylėti, gali čia pašaukot. Gali čia galėt, gali negalėt. Čia nėra Krišnos, čia nėra Jėzaus. Čia nėra Budos, čia nėra Mu. Gali čia būt velnės, gali dievas. Gali čia būt Judas savo namu. Durnių laivas plaukia per jūras. Durnių laivas iš akmenų. Durnių laivas atvirkščios burės. Durnių laivas nesuduš. Čia nėra vyrų, čia nėra senių. Čia nėra moterų, nėra vaikų. Gali čia būti žydras, gali žalias. Gali čia būti doras, gali ir nebūt. Čia nėra mėnesių, čia nėra metų. Čia nėra laiko, nėra kalbos. Gali čia būt savas, gali svetimas. Gali čia kovot, gali pasiduot. Durnių laivas plaukia per jūras. Durnių laivas iš akmenų. Durnių laivas atvirkščios burės. Durnių laivas nesuduš. Čia nėra pykčio, čia nėra laimės. Čia nėra saulės, nėra tamsos. Gali čia išgert, gali čia užvalgyt. Gali čia numirt, gali čia alsuot. Čia nėra tikslo, čia nėra vietos. Čia nėra štilio, nėra audros. Gali čia būt viskas, gali niekas. Gali čia būt klaunas, kol atsibos. Durnių laivas plaukia per jūras. Durnių laivas iš akmenų. Durnių laivas atvirkščios burės. Durnių laivas nesuduš. Durnių laivas plaukia per jūras. Durnių laivas iš akmenų. Durnių laivas atvirkščios burės. Laivas nesuduš. Kągi, nuoširdus dėkui visiems žiūrovams, visiems žiūrėjusiems laidą, visiems bičiuliams padėjusiems ją kurti. Tam kartui tiek, iki kitų susitikimų.